Turim sutrintas uogas. Uogos gali būti naudojamos įvairios. Ir šaldytos, ir šviežios. Avietės, raudoni serbentai, juodi serbentai. Pagal sezoną ir pagal norus. Uogas dedu į puodą, pilu grietinėlę. Kad užvirt man nereikia. Man reikia tiesiog, kad gerai užkaistų. Šiek tiek kitoks šokoladinis glaistas. Šokoladą galima naudoti labai įvairų. Aš pati mėgstu juodą šokoladą, tai ir naudoju juodą šokoladą. Štai, užkaito mano grietinėlė su uogomis. Aš pilu šokoladą. Gerai maišau, kad ištirptų. Kad būtų vientisa masė. Kadangi naudoju uogas, uogos yra miksuotos, tai čia ir visas įdomumas yra toks, kad šokoladas įgauna visai kitą skonį. Uogų skonį. Na štai, įsimaišėm šokoladą, ištirpo ir dedam sviestą. Šitą glaistą galima naudoti visiems keptiems gaminiams saldiems. Keksams, piragams, riestiems. Štai, viskas.